Sveiki, čia holistinio sveikatingumo specialistas Dovydas Lukšas ir šiandien kalbėsiu apie 5 elementų sistemą. Noriu jūs supažindinti su šia sistema, kuri kilusi yra iš rytų šalių, tai yra iš tradicinės kinų medicinos, taip pat daoizmo perspektyvos visa šita filosofija kilo. Ir šitie 5 elementai tai yra sistema padedanti paaiškinti įvairius dalykus. Tai yra, reiškia ir mūsų, tai kas vyksta mūsų kūne, pagal šią sistemą mūsų kūnas sudarytas iš 5 elementų, mūsų energetinė sistema. Taip pat tai, ką mes žiūrim pavyzdžiui, į augalą, į gamtą, į ekosistemą. Netgi sakoma, kad visa planeta sudaryta iš 5 elementų, mūsų Žemė. Taigi šitie 5, suprantant šią 5 elementų sistemą, galima taip pat efektyviau dirbti su savimi, pasižiūrėti savo, vadinamą tokį kaip archetipą, taip pat galima integruotis geriau į aplinką, nes ji irgi sudaryta iš 5 elementų, taigi jūsų elementai su aplinka taip pat sąveikauja. Taigi ir suprasdami šią sistemą galite tikėtis suprasti daugiau apie save, apie pasaulį, apie savo sveikatą, apie savo tikslus, kaip juos pasiekti geriau arba rasti kažkokias išeitis, kur galbūt jaučiatės pastrigę. Taigi, žodžiu, nesiplėsiu, bet šiandien apie medžio elementą. Taigi, medis. Medis, jo kryptis tai yra rytai. Sezonas yra pavasaris. Tai dabar, čia kad matytumėt, irgi galite praeiti per punktelius. Medžio elementas yra, jeigu taip metaforiškai žiūrint, tai yra, čia ir užrašiau gyvybės medis, arba kaip Karlas Gustavas Jungas yra pasakęs, kad apskritai, jis palygino, kad medis tai yra labai natūralu jam augti ir pastoviai plėstis. Taip ir medžio elemento žmonėms, jeigu tai yra jūsų archetipas, yra didesnis išreikštas noras, reiškia plėstis ir augti ir nemėgsta stagnacijos šitas elementas. Nes tuo pačiu tai yra ir oro iš tikrųjų elementas. Jeigu žiūrėt, galima galvoti, kad medis tai čia žemė, bet pagal šitą sistemą taip nėra. Tai yra kaip ir toksai oro stichija, jeigu žiūrėsim. Ir Karlas Gustavas Jungas yra pasakęs, kad tas pradinis arba tas medis, kuris pasiekia, reiškia dangų, jisai pasiekia dangų tik tais todėl, kad jo šaknis eina į pačią žemę, arba, kaip sakant, negi sako, į pragarą. Reiškia, jis žino visą, kas yra, visą, kas vyksta. Jisai ištyrinėjęs įvairias sritis gyvenime, tai jis matęs ir gero, ir blogo, ir daug išbandęs, ir patyręs, ir jisai auga, ir jisai plečiasi. Taip ir šitie žmonės, jie nori žinoti viską giliai. Medis turi, kaip matot, ir šaknis, tai yra pamatai laikantis viską. Tada yra stiebas, kamienas, kuris yra irgi kaip platforma, jungianti su šakom. Tai čia šakos, tai galite vizualizuoti kaip idėjos ir labiau toksai intelektualinis arba intuityvus pasaulis. O šaknis tai yra mūsų pradas, mūsų pamatai. Ir kamienas viską laiko. Tai medžio elemento žmonėms labai svarbu yra išlaikyti tą sistemą tvirtą, nes tai yra toksai intelektiškas labai elementas ir labai kartais būna gausa idėjų, atrodo, kaip čia taip tų idėjų, iš kur čia tiek randasi. Tai labai tos šakos plečiasi, bet tada reikia neužmiršti, kad pamatai svarbu taip pat gyvenime. Tai pavyzdžiui, jeigu kalbam, kad šitam elementui patinka dinamika ir kelionės, labai pastoviai reikia judėti, kažką daryti, bet kad sistema laikytųsi tvirta, kartais reikia ir sustoti, ir gerai išsimiegoti, ir pailsėti, ir pareflektuoti, tai šiam elementui tai yra ypač svarbu. Tai tada, jeigu galim paimti, kad medžio elementas tai yra vizija ir struktūra.
čia, žodžiu, ypatingai svarbu, kad medis išsigrynintų savo viziją, nes kitaip jisai jaučiasi pasimetęs. Jeigu nėra vizijos, nėra aiškumo, šitam elementui labai svarbu struktūra. Jisai struktūros beje gali labai efektyviai laikytis, yra disciplinuotas elementas. Tai reiškia medžio elemento žmonės, jeigu jie sako, ten, tarkim, 30 dienų iššūkis, reikia keltis ten 5 ryto, sportuoti, medituoti, kvėpuoti specifiškai, jisai gali paimti ir tą padaryti. Jam netgi geriau negu toksai chaosas ir blaškymasis. O pavyzdžiui, paimkim ten kokį vandens elementą, jis toks aptakus yra, jisai nemėgsta struktūros. Tai vat medžiui struktūra yra sveika ir jam labai tinka. Organai, dabar kokie organai, va čia pagal tradicinę kinų mediciną, tai yra, reiškia, kepenys ir tulžies pūslė. Tai dabar kepenys labai svarbus apskritai organas ir biotransformacija, reiškia visas mūsų maistas, kepenys taip pat verčia jį pilnai pasisavinamu ir maitina visą kūną, taip pat yra detoksifikacijos organas, filtruoja kraują, filtruoja toksinus, padeda šalinti, nukenksminti juos ir panašiai. Ir taip, tulžies pūslė dabar yra, jinai kaupia tulžį, kepenys gamina tulžį, o tulžies pūslė kaupia ją ir kartais paleidinėja. Tai yra svarbu, reiškia, riebalų virškinimui. Bet ne tik, kad tulžies pūslė, bet ir kepenys, abu šitie organai yra ypač svarbus tinkamam riebalų pasisavinimui. Tai reiškia visokie jūsų avokadai, kokosai, alyvuogių aliejai ir visi kitie dalykai. Tai iš jų taip pat gaunam, neužmirškime, reiškia riebaluose tirpius vitaminus, tai yra vitaminas A, E, D, K2, K ir panašiai. Tai reiškia labai svarbus dalykai. Ir šie organai yra susiję su emocijomis, pykčiu ir frustracija. Tai yra šio elemento iššūkis, galima sakyti. Tai šie žmonės yra linkę labiau gali kaupti pyktį, kol jisai kažkada sprogsta, arba gali pasireikšti frustracija, arba pasimetimas. Tai jeigu nėra vizijos ir kažkokios struktūros, kažkokio tikslo, kur žmogus eina. Tai reiškia, kepenys ir tulžies pūslė bei šios dvi emocijos, pyktis ir frustracija, pagal tradicinę kinų mediciną tai yra susiję dalykai. Reiškia, pykčio ir pasimetimo emocijos neigiamai veikia kepenys ir tulžies pūslę pagal šitą sistemą. Ir atvirkščiai, reiškia, kepenų ir tulžies pūslės disfunkcija gali sukelti tų emocijų kilimą. Bet bendrai tai yra šitų elementų svarbiausias toksai kaip iššūkis arba zona, kur reikia nukreipti daugiau energijos. Tai va, toliau, medžio elementui labai yra natūralu disciplina, labai natūralu yra tiesiog tiesa ir nuoširdumas. Tai jis nemėgsta melo ir nemėgsta neteisybės apskritai, arba ypač neteisybės prieš kitus žmonės, prieš kitas žmonių grupės, kažko apgaudinėjimo, ir tai yra kovotojai, tai yra pionieriai, keliautojai, jiems to turi labai vertina laisvę. Tai čia ypač svarbu. Tada turim mokymasi, kaip sakiau, mokymasis, plėtra, augimas. Taip pat tai yra geri mokytojai, nes jie, kaip mes žiūrėjom, kalbėjome apie tą gyvybės ir šitą medį, kuris sujungia visas tris, reiškia, zonas, reiškia tą mūsų vidurinį pasaulį su požeminiu ir su dangumi. Tai reiškia, jisai mato viską, jisai yra kažkaip įsiterpęs į visas šitas zonas. Tai principe, tai yra tokie esminiai dalykai apie medžio elementą ir iš mitybos pusės labai tinka kartus ir rūgštus maistas. Čia irgi pagal tradicinę kinų mediciną, bet medžio elementui tai labai tinka. Tai jeigu tai yra jūsų elementas, tikiuosi sužinojate daugiau apie save. Jeigu galbūt pažįstate tiesiog iš šitų savybių tam tikrus žmonės, ką tai gal atspindi,
šitą sistemą galima panaudoti įvairiuose dalykuose ir ieškant savo kelio, svajonių įgyvendinimo, sveikatos, energijos temose, emocijų paleidimo, reiškia, temose. Tai yra labai įvairi daugialypė tokia sistema. Ir jeigu kažkas norėtumėt, reiškia, pasidarbuoti kartu, giliau, išsamiau, aš darau personalizuotas, reiškia, asmeninės konsultacijas, kur mes pasižiūrim kiekvieną jūsų, reiškia, elemento išraišką, tų elementų dinamiką, kaip yra būtent pas jūs. Ir tada, sakykime, turim tokią trumpą konsultaciją, gaunate dokumentuką apie save ir mes aptarėme, kaip tai gali paveikti būtent jūsų gyvenimo kelionę. Tai jeigu būtų įdomu, kreipkitės, įdėsiu į aprašą arba kalendorių, kur galite užsidėti, reiškia, laiką savo registracijai, virtualiai konsultacijai, arba tiesiog parašykite elektroniniu paštu ir tada pasikalbėsime. Tai tikiuosi buvo naudinga ir iki.